Labai džiaugiuosi, kad mes čia susirinkę, nors ir neskaitlingai, tačiau išreiškime savotišką paspirtį, tai aš net nepasakyčiau, net ne šventė, bet tokiai skaudžiai mūsų istorijoje datai. Tačiau manau, kad neskaičiai yra jėga, o jėga yra žmonių pasiryžime. Ir kiek būtų mažai, jų dvasinė stiprybė visą laiką yra stipresnė už daugelio bailumą. O mano karjera kaip Kauno varpininko karlinieriaus prasidėjo būtent tuo labai įspūdingu ir tiesiog unikaliu Lietuvai metu, tai būtent 1988 metais, kuomet prasidėjo visi šitie mums puikiai žinomi įvykiai ir man teko tikrai juose labai aktyviai dalyvauti, kadangi kiekvienas įvykis Kaune neapsieidavo be karo muziejaus, be aikštės, be varpų ir be mūsų laisvės varpo. Ir todėl aš žiūrėjau, kad man tokia galimybė gyvenime buvo iškilusi ir už tai esu likimu labai dėkingas. Ir puikiai pamenu tą sausio 13 rytą, kada mes jau visi žinodami apie tas tragiškas aplinkybės, tos nakties, susirinkome prie žinotos ugnies visi ir skendėjome tokioj palaimingoj, tokioj, sakykim, tokioj rimtyje ir tokioj tyloj. Ir nepaisant, kad tai buvo mūsų tautos tragedija, tačiau mes žinojame, kad šita tragedija pateisina save, kadangi parodė mūsų stiprybę, mūsų laisvės siekį, mūsų ištvermę ir mūsų, sakykim, tokį dvasingumą, kad mes į agresiją nesakėme agresiją. Todėl manau, kad mūsų ateitis taip pat lyti šitame kontekste, tai yra mes turime būti tvirti, stiprus ir pirmiausia, kaip pat kolegai sakė, rūpinti savo dvasę ir kultūrą. Todėl aš noriu jūs labai paskatinti, pirmiausia, gėdoti mūsų giesmes, dainas, žiūrėti mūsų filmus, mūsų tapybą, gerbti ir lankytis parodose, taip pat skaityti mūsų autorių knygas, nes mes daug turime tokių rašytojų, kurių, manau, kad tikrai daug Lietuvos žmonių dar net nėra atsivertę jų knygų. Todėl palaikykime mūsų kultūrą, palaikykime mūsų dvasę. Ir manau, kad tas atgimimas, kurį sukėlė mūsų 19 šimtmečio inteligentai, aušrininkai, varpininkai, toliau atliks tą savo didžiulį darbą. Ačiū Jums labai. Dėkui Raimondui Eimontui. Kadangi buvo paminėtas Vytauto didžiojo karo muziejus, tai automatiškai iškyla ponia Aušra. Prašom, ateikite. Labą vakarą. Karo muziejus. Nu, tokia, man tai šventa vieta. Gal 30 metų pradirbė, atrodo visos gal tas šventas vietos pasidaryti, bet šita tikrai turi savo dvasę. Ir daug kas buvo pasakyta, aš norėčiau prisiminti sausį. Man teko būti prie parlamento savaitę laiko. Ir noriu pasakyti tokią vieną mintį, kaip mes buvome laimingi, mes trys draugės stovėjom ten, vaikščiojom, susitikom su studentais, susitikom su daugeliu žmonių, nes per tą savaitę visą tų dalykų buvo. O tą momentą, kai išjungi televiziją, kai užimė, mes ten stovim ir sužinom, kad Kaunas yra atsivažę. Vėdame savo Kauno pusėje, žinom, kad Kauno pusėje buvo dabar. Bokštų ir pasakė, kad daug žuvusių, mes nežinojom kiek. Sakė, nu ir kas tai dabar mes čia stovėsim, gal jie čia ateis? Na ir gal taip kalbant, sako, kad liūdna diena, aš manau, ne liūdna diena. Ta, kaip kovos visi karai reikalingi turi būti aukų. Sako, jeigu mažų kraujų nuplauni, tai mažai ir laisvės ateina. Na, šitą mintį sakydama, aš truputėlį nenorėčiau sakyti, kad mes per mažai mūsų žuvo, per mažai mes, bet ko gero tos kovos, kurios buvo, sakysim, 18, 19, 20 turėjo kitokią truputėlį. Pasekmės kitokias ir kitaip viskas atrodė. Ir neturime vien tik liūdėti, manau, mes turim džiaugtis. Tai yra pergalės diena. Ir mes susitikę su savo draugėmis ir draugais, kurie buvo prie parlamento ir kitur, visuomet tą dieną sakom, tai su pergalė. Mes laimėjom.
Taigi, ta pergalė, aišku, saugoti ir kurta valstybė yra labai sunku. Bet turėkim drąsos tai daryti. Jeigu tada turėjom drąsos ateiti, tai dabar turėkim drąsos daryti ir bandyti pakeisti. Sunku, suprantu, tačiau bandykime. Tautininkai šaunuoliai jie daro, aš nesu tautininkė, aš tik šiaip prijaučiu visiems tautiniams dalykams, nes be šito nieko nėra. Turim remtis ant kažko. Taigi, dar turiu pasakyti vieną momentą, kaip tris moteris norėjo apginti parlamentą. Šie netgi eiliuotai. Tai kadangi žinau, kad ten atestatininkai su Kaunio peršinojų lėmenėm, mano kolegė turėjo diklofoso balionėlį. Ne, aš turėjau diklofosą. Jis turėjo tokį peilį pjaustyti popierių, o mano draugė kita nieko neturėjo. Tai buvom taip sutarta. Viena krenta po kojom tam desantininkui, kad jis pargriūtų. Aš turiu purkšti jam į akis, o draugė durė į kaklą, nes kitur tai to pagerumo mes neturėsim jėgos. Tai mūsų toks buvo pasiruošimas kariauti, bet mes norėjom kariauti. Na gal todėl, kad iš karo muziejus. Taigi visiems sėkmės ir būkime drąsios bet kokioj situacijai. Gerą kalbą. Aš žaviuosi jūsų kantrybę stovėti tokiam šaltam ore ir siaubingame vėjyje. Tad liko paskutinis kalbėtojas Antanas Šindziulis. Prašom, Antanai. Garsą išgavom. Sveiki visi. Rimta datą minime, rimtus įvykius minime ir viso to pasakyto kontekste norėčiau priminti, nu kaip, prisiminti, kad tautos gynimo sąjūdžiai bangomis ėjo ir pirmasis turbūt mūsų atmintyje ryškiausias sąjūdis yra pokario, visos kovos, kurios Lietuvoje degė ir labai daug kraujų buvo išlieta. Sausio 13 taip pat buvo gynimo sąjūdis, valstybingumo ir Seimo gynimo sąjūdis ir jį mes dabar minime. Po to kilo grėsmė, reali grėsmė, vat, kada kyla reali grėsmė, realūs veiksmai yra reikalingi. Kilo reali grėsmė, kad Lietuvos žemė bus nevaržomai parduodama užsienio valstybių piliečiams ir tada įvyko taip pat sąjūdis, parašų rinkimo sąjūdis ir buvo surinkta tinkamas kiekis parašų. 9 pardavėjo sąjungos legionieriai darė viską, kad užgesintų šitą procesą ir jam pavyko ir mūsų referendumo rezultatai visiems žinomi yra. Tačiau tas sąjūdis pasiekė rezultatą, kad šiuo metu nėra tokių duomenų, kad masiškai būtų žemė parduodama ir registruojama užsienio šalių piliečiams. Tai vienaip ar kitaip tikslas to gynimo sąjūdžio buvo pasiektas ir kol kas dar tęsiasi. Sekantis ataka buvo skaluninių dujų sumanymas ir afera ir gynėsi Žemaitija. Kiek kas iš specialistų palaikė ir kiek galėjo, jų negausios pajėgos palaikė, tačiau tos negausios specialistų pajėgos ir žemaičių bendruomenių suteltos pajėgos ir parašai. Nors jie visi buvo marginalizuoti, kaip tik tai yra įmanoma, tačiau rezultatą pasiekė, buvo šitas projektas sustabdytas. Ir dabar kas yra svarbu, tai kad šiomis dienomis, gruodžio pirmomis dienomis buvo priimtas sprendimas, kuris atveria kelią vėl atnaujinti konkursą ir šiuo metu konkurso sąlygos matyti ruošimus. Ir šita kova dėl skalūninių dujų bus jos ar nebus išgaunamos atsinaujina. Tai mano supratimu, po to, kai mes gynėme savo valstybę, po to, kai gynėme savo žemę, dabar atėjo laikas ginti Žemaitiją ir giluminius vandenis. Žemė mūsų pagrindas yra gyvenimo ir vanduo taip pat yra mūsų gyvenimo pagrindas. Ir jisai turi realią grėsmę, kad mūsų užtektų. Šitoje vietoje reikalinga yra ne tik tai kalbėtis, bet jau ir būtis. Ir mano supratimu, tai reikalinga, kad visos pilietinės, ne politinės, o pilietinės partijos,
organizacijos, asociacijos, bendruomenės pasirašytų šitą supratimo tekstą, supratimo ir aiškumo tekstą, kad tai yra nusikalstama ir tai yra netinkama. Ir mes renkamės tyrą vandenį, ne skalūnų anglių vandenynus. O tada klausimas bus toksai, va, tų pasirašysiu tarpę, o tada, o kokie tolesnė veiksmai turi būti. Tada bus aišku, kas pasirašė, jie ir tarsis, kaip toliau ir bus. Tai kova tęsiasi už savarankiškumą ir už laisvę valstybės. Ne kiekvieno atskirai, bet valstybės. Ačiū.